Labas vakaras visiems. Labą dieną, galbūt kitiem ne vakaras. Einu paskaityti toliau biržų spekulianto memuarus. 6 skyrius, 1906 metai. Pavasarį nusprendžiau šiek tiek patostagauti Atlantic Cityje. Užbaigiau visus sandorius, tai va, prieš 100 metų irgi žmonės jau atostagaudavo. Užbaigiau visus sandorius, neremiau galvoti tik tai apie pasilinksminimus. Wow. Norėjau pakeisti aplinką. Beje, jau buvau grįžęs pas savo pirmosius brokerius, brolius Hardingus, ir galėjau aktyviai prekiauti. Galėdavau operuoti 3 ar 4 tūkstančiais akcijų. 3 ar 4 tūkstančiai akcijų, tais laikais akcijų kainos taip pat, jeigu sakykime, vidurkis yra mūsų prekiavimas nuo 20 iki $80, iki $100, tai tie 3-4 tūkstančiai akcijų yra nuo 60-80 po $20, 100 akcijų 2000 akcijų 20-80 tūkstančių ir jeigu už 100, tai 300-400 tūkstančių. Tai sumos nuo 80 iki 400 tūkstančių, įskaitant infliaciją prieš 100 metų kokia būdavo, tai visai neblogi kiekiai. Kažką galvoju, kažkas yra ne taip, o kažkas yra ne taip, tai nesu užsidėjęs sakiniu. Tarp kitko, kalbant apie akis, akinius pradėjau nešioti maždaug prieš 2-3 metus, purvinį, tik to neversinsiu, prieš 2-3 metus, ir pats pagrindinis sugadinimas buvo, kai pandemija prasidėjo, labai daug laiko praleisdavau prie kotiruočių, juostų, galbūt dėl daug laiko praleisdavau, galbūt, kad turėjau neteisingą įrangą. Monitorių turėjau 4K ir jisai buvo 27 colių. Daug laiko praleisdant, vyksta daug judėjimo, kotiruotės, viskas keičiasi, pastoviai dinaminis vaizdas ir greičiausiai dėl to, kad nebuvo kokybiškas monitorius. Ką reiškia dabar kokybiškas ar nekokybiškas? Maždaug 400-500 eurų už monitorių, 4K tai yra blogas pasirinkimas arba dar kitaip pigus pasirinkimas. Geras monitorius, 4K monitorius kainuoja minimum 7, 8, 900 tūkstantis ir taip toliau. Ir įsigijus normalų monitorių už 900 eurų visiškai pasikeitė reikalai. Aišku, colių 32, bet visas vaizdas, nežinau, ar čia sutapimas ar akiniai, bet akis nebepavargsta. Tačiau gerokai skiriasi užstato dydis. Kosmopolitane mano užstatas būdavo 1 punkto, o šie brokeriai, kurie iš tikrųjų pirkdavo ir parduodavo mano akcijas New Yorko biržai, reikalaudavo daug didesnės garantinės įmokos. Ką reiškia daug didesnės garantinės įmokos? Tai yra svertas. Tai yra svertas. Svertas reiškia toks dalykas, kad jūs turite 100 eurų ir jeigu svertas duodamas yra 1:4, tai jūs prekiaujate kaip su 400, jeigu svertas yra duodamas 1:10, prekiaujate kaip turėtume $1000, jeigu 1:100, tai prekiautumėt kaip su $10,000, akcijose 1:100 niekas neduoda, Forex rinkoje tokie bairiai yra, nes Forex rinkai iš esmės niekur nejuda, po procentą pirmyn atgal, jeigu sukurta, tai yra labai gerai, viskas yra paremtas svertais, o akcijose
per naktį palikti pozicijos 1:3, 1:4, niekas didesnio sverto neduos. Dienos eigoje yra lengviau kontroliuojamos valdomos rizikos, svertas gali būti iki 1 netgi prie 30. Bet visą svertą naudot panašiai kaip nusipirkti BMW M Power arba Competitioną ir per miestą visą laiką bandyti, kiek jinai čia važiuoja. Jau pasakau, kaip kartą Kosmopolitane pardavinėjau 3,5 tūkstančių skolintų cukraus akcijų. Ir kaip manęs taiga apėmė nuojautą, kad žin, kas ne taip. Reikia baigti prekybą. Šis keistas jausmas aplankydavo mane gana dažnai. Dažniausiai aš jam pasiduodavau. Tačiau kartais numodavau ranką į nuojautą ir pasakydavau savo, kad būtų tiesiog kvaila keisti poziciją dėl tokios nesuprantamos priežasties. Bandydavau paaiškinti šias nuotaikas nervų sutrikimų, kurį galėjo sukelti pernelyg daug surūkytų cigarų, miego trūkumas, silpnos kepenys ar kas nors panašaus. Tačiau kiekvieną kartą, kai tik nutardavau neklausyti vidinio balso, vėliau gailėdavausi. Galiu prisiminti tuziną atvejų, kai pajusdavau nerimą ir pavojų, bet vis tiek neparduodavau, o kitą rytą atėjęs į kontorą sužinodavau, kad rinka yra aktyvi ar netgi auga. Ir tuomet aš sakydavau savo, kaip būtų buvę kvaila pasiduoti aklam impulsui ir parduoti akcijas. Bet jau kitą dieną rinkoje prasidėdavo smukimas. Kažkur kažkas atsitiko ir jeigu aš nebūčiau rėmęsis vien protų ir logiką, tai būčiau galėjęs uždirbti užuot praradęs. Noriu papasakoti jums vieną tokią istoriją. Atvykau pailsėti į Atlantic City 1906 metų pavasarį arba dar kitaip prieš 120 metų kartu su vienu draugužiu, kuris taip pat buvo brolių Hardingų klientas. Broliai Hardingai čia buvo tokie didelės brokerių kontoras valdantis brokeriai. Galvojau tik tai apie poilsį ir rinka manęs visai nedomino. Aš visada galėdavau sustabdyti prekybą, kai norėdavau pasilinksminti, aišku, jeigu rinka nebūdavo itin aktyvi ir nesužadindavo mano susidomėjimo. Kiek menų, tuo metu buvo bulių periodas. Bendras verslo perspektyvos buvo geros ir biržos prekyba truputį sulėtėjo, nors rinkoje vyravo kovinė nuotaika ir viskas rodė, kad kainos augs. Vieną rytą papusryčiavę mes vartėme rytinius New Yorko laikraščius ir stebėjome, kaip žuvėdros čiumpa nuo seklumos midijas, meta jas iš 20 pėdų aukščio ant kieto drėgno smėlio, o paskui krapšto iš sudužusių geldelių savo pusryčius. Jeigu jūs dabar kas nors žiūrite į Facebooką ir pykstate, kai kas nors papostina, kad vaikšto prie jūros arba ten valgo ką nors pusryčius ir taip toliau, tai čia yra prieš 100 metų buvo romantika, netgi ir į knygą aprašyti, kad vartė rytinius laikraščius, žuvėdros buvo ant seklumos, čiupo sausų 20 netgi metrų pėdų aukštį, nuo geldelių krapštė pusryčius ir taip toliau. Labai svarbus dalykai parašyti knygą, bet jie jau tada būdavo parašyti. Galų gale tas užsiėmimas mums atsibodo ir mes nusprendėme pasivaikščioti krantine. Atlantic City rytais tai buvo vienintelė pramoga. Buvo dar nekaršta, mes lėtai vaikštinėjome, stumdami laiką ir mėgaudamiesi sūriu vandenyno oru. Krantinėje buvo brolių Hardingų kontoros filialas ir mes kiekvieną rytą ten užeidavome sužinoti, kas nauja birža. Tai buvo tiesiog įprotis, jokių konkrečių reikalų tuo metu neturėjau. Ta kartą mes pamatėme, kad rinka yra labai aktyvi ir stipri. Mano bičiulis brokeris sąskaitoje turėjo šiek tiek akcijų, kurias buvo pirkęs keliais punktais pigiau. Tad jis nutarė išnaudoti visas bulių rinkoje siūlomas galimybės. Jis papasakojo man, kaip puiku yra laikyti akcijas ir laukti smarkaus kainų augimo. Klausiausi jo tik vieną ausimi ir mandagumo dėliai linkčiau. Žiūrėjau į lentą su kotiruotėmis ir vis atkreipdavau dėmesį į pasikeitimus. Beveik visų akcijų kursas kilo į viršų, išskyrus ramio vandenyno geležinkelio akcijas. Mane apėmė jausmas, kad reikia pasiskolinti
šių akcijų ir parduoti. Aš negaliu to paaiškinti, tiesiog apėmė nuojautą, bandžiau rasti kitų priežasčių, kodėl turėčiau tai pasielgti, tačiau veltui stengiausi. Spoksojau į paskutinę ramią vandenyno geležinkelio akcijų kainą, tačiau nebemačiau nei pačios lentos, nei to, kas vyko aplinkui. Mane užvaldė vienintelis ir visiškai nesuprantamas noras – tučtojau šias akcijas parduoti. Tikriausiai tuo metu atrodžiau keistai, nes greta stovintis bičiulis taiga kepštelė man per petį ir paklausė: "Ei, kas atsitiko?" "Pats nesuprantu," atsakiau. "Snūduriuoji stovėdamas?" Atjaučiai paklausė jis. "Ne, nesnūduriuoju. Bet štai kas, aš ketinu parduoti šias akcijas." Kai paklausydavau intuicijos, visada gaudavau pelną. Nuėjau prie stalo, ant kurio gulėjo pavedimų blankai. Bičiulis sekė paskui mane. Aš parašiau pavedimą parduoti rinkoje 1000 ramio vandenyno geležinkelio akcijų. Ir ištiesiau blanką valdytojui. Čia tas parduoti, tai yra pašortinti, kas reiškia pašortinti, ateisit į mokymus, sužinosite, jeigu nežinot. O pašortinti trumpai yra paskolinti, parduoti skolintas akcijas, kaip čia reikia pasiskolinti, kaip reikia parduoti, viskas elementaru, bet tai nėra naujovė, tai net knygoje prieš 120 metų jau rašė apie šortinimus. Kol pildžiau ir nešiau jam blanką, jis šypsodamasis žiūrėjo į mane, bet perskaitęs šypsotis liovėsi ir paklausė: "Manote, kad tai protinga? Jumis daug kas protins, sakys, manai, kad tai protinga?" Aš žvilgsniu patvirtinau sprendimą ir jis perdavė pavedimą operatoriui. "Ką tu sumastėjai? Ką tu sumanei?" paklausė manęs bičiulis. "Aš jas parduodu." "Ką parduodi?" Jis buvo visiškai suglumęs. Situacija buvo paini. Jei jis buvo bulius kabutėse, kaip aš galėjau būti meška kabutėse. 1000 ramio vandenyno geležinkelio akcijos, sakiau. "Kodėl?" Išpūtė jis, sakys. Nežinojau, ką atsakyti, todėl tiesiog patraukiau pečiais. Tačiau jis tikriausiai nusprendė, kad man kas nors pašnibždėjo, nes paėmęs už rankos išsivedė mane į vestibiulį, kur mūsų negalėjo matyti ir girdėti nei kiti klientai, nei klerkai. "Gal ką nors nugirdai?" sušnibždėjo jis man tiesiai į veidą. Jis buvo stipriai susijaudinęs. Ramio vandenyno geležinkelio kompanijos akcijos buvo vienas iš jo mėgstamiausių. Jis atsižvelgdamas į kompanijos pelną ir perspektyvas tikėjosi, kad jos kils. Tačiau jis taip pat buvo pasiruošęs išklausyti ir naujienas iš meškų stovyklos. "Nieko," atsakiau aš. "Tikrai nieko." Jis negalėjo nuslėpti nepasitikėjimą. "Nė žodelio." "Tai kurių velnių tu jas parduodi?" "Neturiu supratimo," atsakiau aš. Ir tai buvo tikra tiesa. "Klare, nustok slapukauti," paprašė bičiulis. Jis žinojo, kad paprastai aš prekiavo labai racionaliai ir apdairiai. Ir štai, staiga bulių rinkos metu pardaviau 1000 ramio vandenyno geležinkelio akcijų. Jis manė, kad parduoti tokį didelį paketą akcijų, kai rinka stipri, galima tik tai tada, kai yra svari priežastis. "Nieko nežinau," pakartojau aš. Tiesiog pajutau, kad kažin kas turi atsitikti. "Kas turi atsitikti?" klaustukas. "Nežinau, aš tikrai nieko negirdėjau. Žinau tik tiek, kad noriu parduoti šias akcijas ir galbūt reiktų parduoti dar 1000. Grįžau į kontorą ir įsakiau parduoti dar 1000 tų pačių akcijų. Jeigu aš būčiau teisus, kai pardaviau pirmąjį 1000, tai būtų tiesiog nuodėmė tuo skaičiumi apsiriboti. "O kas gali atsitikti?" Toliau mygo bičiulis, niekaip negalėdamas susitaikyti su tuo faktu, kad jis nesupranta mano veiksmų. Jeigu būčiau jam pasakęs, jog sklando gandas, esą šių akcijų kursas kris, jis savasias būtų pardavęs tučtuojų ir neuždavęs jokių papildomų klausimų. "Tai kasgi turi atsitikti?" nerimo jis. "Na, jų gali atsitikti milijonas dalykų. Aš pats tiksliai nežinau. Nežinau jokios konkrečios priežasties ir nemoku nuspėti likimo." Čia dabar irgi, ką perskaičiau, tai atrodo toks, čia taip, čia nežinau, čia likimo, visa kita, bet tai yra labai labai svarbus momentai, labai svarbus puslapiai, ką aš pats esu išmokęs ir ką išmokęs su bendravimo, kad iš bendravimo su jumis, su kitais, kad yra visą laiką noras, kad jeigu, pavyzdžiui, tu esi birža, kad tu taptum ekstrasensu kažkokio, o tai ką tu nežinai, kas čia bus rinkoje, nežinau. Tai nežinai, kiek dabar kainuos po metų rinka. Ir dabar yra jau spėliojimai.
S&P 500 kainuos 700, kažkas dar ten iš šarlatanų 6500, kažkam ten dar kažkiek kainuos. Tai yra, kas kaip gali žinoti, tai yra dabar kiekvienas, kas spėlios, kiek jinai gali kainuoti, sakykit, iš kiek nori lažintis, ane, ir pasiūlykit iš 100 000 pasilažinti, iškart bėgs į krūmus. Todėl visi tie spėliojimai yra klausimas, kokia atsakomybė už tos yra spėliojimus. O paspėlioti be atsakomybės, nu tai galiu aš išvardinti, va, kainuos 6 000 arba 7 arba 8 arba 9, kažkiek kainuos. Ir tada belia kokių skaičių privardinė ir sakai, nu va, matai, atspėjau. Tai todėl rinkoje, ką galima padaryti, ne, tai va, atsitikti gali milijonas dalykų. Ir kas su jie atsitiks, koks šį likimas, niekas nežino. Esmė yra tik tais tokia, kad klausimas, kaip jūs elgsitės, jeigu akcija kils į viršų ir kaip elgsitės, jeigu jinai eis prieš jumis. Ar jūs sėdėsite pozicijų ir kiek jūs laiko sėdėsite, jeigu akcija eis prieš jumis ir kiek jūs laiko būsite, kai jinai eis pas jūs į jūsų pusę. Va, Plug Power pozicija. Šiandieną labai šauniai pajudėjo į viršų, 20% kainuoja $3.15 dabar pavariu 60% į viršų ir kas čia galėjo žinoti, ne? O esmė yra, kad jie matys, kad supirkinėja. Kada jinai rausi tą viršų, kaip esmė, kad tu nusipirki po $2, rizika yra iki 1,8, rizikoja 10% ir eini ant rizikos melno santykio, kad kainuos daugiau. Nu ir vau, ne, pasisekė. Pasisekė, galėjo nepasisekti. Bet klausimas yra, kaip pasiseka, kiek yra laimima ir kiek yra nelaimima, kai nepasiseka. Ginger Juice radau tokį. Nereklamuoju šio dalyko, nemoka man už tai pinigų, tiesiog pabandysiu atsigerti. Kas mane sekate iš Facebooko, tai matėt praeitą postą, papostinau, kad po 4 metų pertraukos pradėjau sportuoti, vaikščioti į sporto klubą. Šiandien buvo antrasis pasimatymas tų sporto klubų. Ten štangų nekilnojau, tiesiog ant takelio prasėjau į įkalnę valandą laiko. Pačioj pabaigoje dar 10 minučių prasibėgau. Iššokau į baseiną, į džakuzį biškį paplaukioti. Savijauta labai nuostabi ir savęs paskui gali klausti, kur tu čia anksčiau buvai, bet va čia tas nugalėjimas to, kad laiko nėra, dar kažkas, ten tinginystė, realiai labai fainai. Ir čia tokį buvau nusipirkęs, jo net negėriau, čia šaldytuvę radau ir dabar bus proga atsigerti. Nemandagu yra čia dabar skaitant gerti ir įsakyta, bet čia iš video kontento pinigų neįimu, tai galiu atsigerti. Yra elementari taisyklė, ten, kur gauni pinigus, yra etikos taisyklės, negali čia tokiais dalykais užsiimti. Bet kadangi mes bendraujam, aš atiduodu duoklę tiesiog laiko praleidimui. Šiaip lėtai skaitosi garsiai, aišku, dar komentuoju aš, bet po truputį perskaitysim. Fresh kiwi. Dar tokio nesugėręs, tos šotukų šiaip mėgdavau. Kažkaip dabar galvoju, pienas yra akcijų biržui ir tas gal irgi yra akcijų biržui. Gal mišau kažką gerai neerzinsiu su tais
nuklydimais, tada tu išprotėjai. Padarys išvadą. Esi visiškas beprotis. Parduoti tokį kiekį akcijų ir pats nežinai kodėl. Ar tikrai nežinai, kodėl parduodi. Tai va, ir atsiras jūsų draugas, bičiulis, taip toliau, patarėjų komanda, visi protinguoliai, vienas už kitą protingesnė. Ir jūs jų galėsite klausytis, galėsite turėti savo nuomonę, bet pinigai prarasti arba pinigai uždirbami, jie bus jūsų. Jeigu jūs uždirbsite pinigus, jie bus jūsų. Jeigu jūs prarasite pinigus, jie taip pat bus jūsų. Tikrai nežinau, kodėl nusprendžiau jas parduoti. Tos priekabės mane jau ėmė varginti. Žinau tik tiek, kad mane apėmė keista nuojauta. Tiesiog užsimaniau parduoti ir pardaviau. Ir kalbant apie nuojautą, užsimaniau parduoti ir pardaviau, atrodo kvaila. Ir taip, tai yra kvaila, jeigu žmogus tai daro neturėdamas patirties. Labai didelį lygybės ženklą galima dėti ant praktiką lygų patirties. Tai yra per praktiką atsiranda tam tikras oslė, ne lietuviškai, niuchas. Ne, tas, žodžiu, kaip jisai. Niuchas. Kažkoks čiuika, ne čiuika, žodžiu, kažkoks yra žodis, bet nuojauta, ne, atsiranda nuojauta ir o tai atsiranda per daug praktikos, per daug įvairių situacijų, kartais sunku yra paaiškinti, matai, kad ten jos tai žiūri, kažkas ten haltūrina, užkaiščio orderis, matai, kad blefuoja, kaip tas blefuoja, kaip užkaiščio, tai čia rodau per paskaitas, per realius pavyzdžius. Staiga mane apėmė dar didesnis nerimas, todėl greitai sugrįžęs į kontorą pardavau dar 1,000 tų pačių akcijų. To mano bičiuliui jau buvo per daug. Jis stipriai sugrėbė mane už rankos ir pasakė, klausyk, nežinomės iš čia, kol tu nepardavai viso geležinkelio. Bet aš buvau pardavęs pakankamai, kad nuslopinčiau mane apėmusį nerimą. Taigi, noriai išėjau su juo, net nesulaukęs ataskaitos apie pavedimo vykdymą. Jeigu būčiau turėjęs svarių priežasčių, tai pasielgti, net ir tuo atveju man tai būtų buvęs gana didelis parduotas kiekis, 3000 akcijų. O kadangi neturėjau visiškai jokių priežasčių, rinka buvo labai stipri ir nerodė smukimo ženklų. Tai mano veiksmai buvo tikrai labai rizikingi. Godė tik tai prisiminimai apie visus praeityje buvusius atvejus, kai man taip pat norėdavosi parduoti, bet aš susilaikydavau, o vėliau gailėdavosi. Kartais pasipasakodavau draugam apie savo nuojautą, o šie atsakydavo, kad tai visai nepaistalai, o mano pasąmonės darbas. Mano pasąmonės darbas. Ši paslaptinga proto dalis skatina dailininkus kurti, o jie vėliau patys nežino, kaip visą tai šovė į galvą. Galbūt mano galvoje užsiliko galybė įvairiausių nereikšmingų smulkmenų ir kai jų susirinko pakankamai daug, jos susieja į vieną mintį – atsisakyti tų akcijų. Nežinau, iš kur ir kodėl atsiranda šios nuojautos, šie nušvitimai. Žinau tik tiek, kad išėjau iš brolių Hardingų kontoros Atlantic City'e pardavęs 3000 skolintų akcijų, Ramio vandenyno geležinkelio akcijų. Augančioje rinkoje ir pagaliau pasijutau visiškai ramus. Man buvo įdomu, už kokią kainą buvo parduoti paskutiniai 2000 akcijų, todėl po priešpiečių mes vėl užsukome į kontorą. Ten mus pasitiko džiaugsminga atmosfera. Rinka buvo vis dar stipri, o mano akcijų kursas augo. Tavo dainelė jau sudainuota, pareiškė mano bičiulis. Bičiulis, taip toliau. Ir sako, tavo dainelė jau sudainuota. Jeigu auga, tai žiūrėk, kad čia neaugto. Jeigu taip, tai jau dainelė sudainuota. Buvo akivaizdu, kad jis džiaugiasi nepardavę savo akcijų. Kitą dieną rinka paauga dar truputį ir bičiulis nenutildamas džiaugiasi savo pasiekimais. Bet aš buvau įstikinęs savo teisumu. O tokiais atvejais niekada nepradedu jaudintis. Kaip skonis neturi draugų, tai taip yra biržai draugų nėra, esi teisus arba neteisus. Ir ar su tavim kas nors yra teisus, ar su tavim kas nors nėra teisus, ne? Tai va čia ir yra esminis dalykas. Sakysiu, nusipirkau Tesla neina į viršų ir kažkas tai džiaugiasi, kad nėra nusipirkęs ir neturi Teslos. Ir kągi,
tą patį vakarį Ramiojo vandenyno geležinkelio akcijų kursas nustojo augti, o paskui ėmė kristi. Kaina labai greit nukrito žemiau vidutinės kainos, už kurią aš buvau pardavęs 3000 skolintų akcijų. Galutinai įsitikinę savo teisumu, nusprendžiau parduoti dar truputį. Galutinai įsitikinę savo teisumu, čia aš tai niekada nebūnu galutinai įsitikinę savo teisumu, tiesiog eina į tavo pusę, sėdi, bet, kaip čia buvo galutinai įsitikinęs, nežinau, nėra paaiškinta, bet tiek to. Pardavė dar truputį, tai prieš pat uždarimą pardavau dar 2000 akcijų. Štai tokia situacija. Pasikliaudamas nuojautą pardaviau 5000 skolintų Ramiojo vandenyno geležinkelio akcijų. Per hardingų kontorą daugiau negu būčiau galėjęs parduoti. Tik tokiam kiekiu užteko į mano sąskaitą kontoroje įnešto įmokėtų užstatą. Atostogos nutrūko. Ir aš tą pačią naktį grįžau į New Yorką. Norėjau išsiaiškinti, kas vis dėlto atsitiko, kad reikalui esant galėčiau veikti greičiau. Kitą dieną iš San Francisco atėjo pranešimas apie žemės drebėjimą. Tai buvo tikra stichinė nelaimė. Bet atidarius biržą, akcijų kursas nukrito tik keliais punktais. Buliai toliau dirbo savo darbą, o žmonės paprastai nesugeba patys sureaguoti į naujienas. Tokius dalykus galima pastebėti labai dažnai. Pavyzdžiui, jeigu bendras kursų augimas turi solidų pagrindą, tai nepriklausomai nuo to, ar buliai manipuliuoja rinką, kaip tvirtina laikraštininkai, ar ne, tam tikro pobūdžio naujienos negali padaryti rinkai tokios pačios įtakos, kokią jos padarytų meškų rinkos metu. Viskas priklauso nuo to, į ką yra nukreiptas dėmesys. Šiuo atveju birža neįvertino katastrofos masto tiesiog todėl, kad nenorėjo. Ta pačia diena, dar iki prekybos pabaigos, kursai grįžo į savo ankstesnį lygį. Buvau atidavęs parduoti 5000 skolintų akcijų. Griaustinis jau nugriaudėjo, bet mano akcijas atsilaikė. Mano intuicija buvo tiesiog puikiai, bet mano banko sąskaita neaugo, net ant popieriaus. Bičiulis, tas pats, kuris buvo šalia, kai Atlantic City jie mane užvaldė nuojautą parduoti Ramiojo vandenyno geležinkelio akcijus. Vienu metu ir džiaugiasi, ir krimtos. Jis kalbėjo man: Seni, tave aplankė tikrai pirmarūšis nušvitimas. Seni, tave aplankė tikrai pirmarūšis nušvitimas. Nežinau, ar jie taip čia bendraudavo, bet tikrai juokingai. Bet matai, kai vienu metu ir talentai, ir pinigai žaidžia už bulius, neprotinga priešintis, jie vis tiek išlošia. Tik duok man laiko, paprieštaravau aš. Tai va, tai draugui gerai, krenta, o čia vis tiek, čia žiūrėk, čia buliai vis tiek išlošia. Turėjau omeny kainas. Neketinau nutraukti šios operacijos, kadangi žinau, nuostoliai po žemės drebėjimo yra siaubingi, o mano geležinkelis nukentėjo ypač. Birža šios nelaimės dar nepamatė ir tai, prisipažinsiu, mane siutino. O ką tu ketini daryti, paklausiau aš jų. Matydamas tos milijonus dolerių, kurios kompanijos prarado per žemės drebėjimą, ketini investuoti į geležinkelio akcijas, o tada, kai jie pašalins nuostolius, iš kur atsiras pinigų išmokėti dividendus, geriausia, ką tu galėtum pasakyti apie šią situaciją, yra tai, kad buvo sugriauta ne tiek daug, kaip pasakojama. Bet ar tai yra priežastis toliau pirkti nukentėjusių geležinkelio akcijas? Paaiškink man. Į visą tai jis galėjo pasakyti tik tiek. Taip, skamba rimtai, bet aš tau sakau, rinka su tavim nesutinka. Jos telė nemeluoja, ar netiesa? Jos žinios kartais truputį vėluoja, paprieštarau aš. O tu prisimeni istoriją? Vienas žmogus kalbėjosi su fisku likus kelioms dienoms iki juodojo penktadienio ir išvardėjo jam 10 priežasčių, kodėl aukso kaina turėtų nukristi. Ir visiems laikams. Jis taip įsikarščiavo, kad galiausiai pareiškė fiskui, ketinantis parduoti auksų už kelis milijonus. O fiskas žvilgtelėjo ir pasakė: varyk, parduok viską, ką gali, pasiskolink ir pakvies mane į savo laidotuves. Na kągi, pasakiau aš. Jeigu tas tipas būtų taip ir padaręs, jis būtų gavęs neįtikėtiną pelną. O tau vis dėlto reikia parduoti savo geležinkelius. Jokių būdų aš iš tų, kurie nespjauna prieš vėją ir neplaukia prieš srovę. Čia jo draugas nespjauna prieš vėją, neplaukia prieš srovę. Nepamenu, kiek mokėjau už tą, nes tie šatukai pakankamai brangus, bet
bet labai skaniai atsigėriau. Ne paskutinį kartą. Kitą dieną, kai spaudoje pasirodė daugiau informacijos apie katastrofą, rinka ėmė smukti, bet vis dar lėčiau nei aš prognozavau. Gerai suprasdamas, kad niekas pasaulyje negali atsilaikyti prieš stiprų žemės drebėjimą, aš pardaviau dar 5000 akcijų. Tuo metu daugelis jau ėmė suprasti, kas atsitiko ir mano brokeriai man pritarė. Mūsų veiksmai buvo visiškai racionalūs. Kitą dieną rinka galų gale pradėjo reaguoti taip, kaip ir reikėjo. Prasidėjo tikrai griūtis. Ir aš, be abejo, nepraleidau savo šansų. Pardaviau dar 10 000 akcijų. Tai buvo vienintelis priimtas žaidimo būdas. Iš viso 15 000 akcijų, jeigu $1 kainuotų, tai būtų 15 000, jeigu $10 kainuotų 150 000, geležinkelio akcijos dažniausiai būdavo brangios. Kai vėliau bus kainos, tai ten po 50, po $70, tai realiai čia apie kokį $500 000 tais laikais. Jau dabar būtų kaip 5 milijonai, čia jeigu būtų lyginama su Warrenu Buffettu arba dar kažkom, tai atrodytų nedaug, bet šiaip, man čia atrodo įspūdingai, nes aš Plago turiu dabar 5000 akcijų nusipirkęs, bet po $2. Ir tai čia dabar paėjo paėti 5000 akcijų į tą pusę, į kurią reikia, tai dabar kaba ten pliusas gal apie 6K kažkas tokio. Tai jau tokie skaičiai atrodo, oi, čia elementarūs skaičiai, bet filmuojasi. Bet jie tikrai ateina tik per ilgą laiką, nes tokių anksčiau nesu matęs, net nepagalvodavau apie tokius skaičius. Nebejoju, kad esu teisus. Teisus 100%. Sėkmė man nusišypsojo, pardaviau dar daugiau. Ar aš susimašiau nors kartą apie tai, kad parduodamas tokią daugybę skolintų akcijų, rizikuoju ir kad kurso šoktelimas gali suryti ne tik mano popierinį pelną, bet ir investuotus pinigus. Net negaliu pasakyti, ar galvojau apie tai. Jei ir galvojau, tos mintis buvo labai toli. Mano veiksmai nebuvo beprotybė, aš iš tikrųjų žaidžiau atsargiai konservatyviai. Pasaulyje nėra jėgos, kuri galėtų panaikinti žemės drebėjimo padarinius. Ar netiesa? Jų kompanija negali per vieną naktį atstatyti visko, kas buvo sugriauta. Ir dar visiškai neišleisdama pinigų, juk negali. Net visi pasaulio pinigai nepadėtų akimirksniu panaikinti katastrofos padarinių. Juk taip, aš nelošiu aklai, nebuvau išprotėjusi meška. Manęs neapsvaigino sėkmė ar mintis, kad visa šalia beveik dingęs nuo žemės paviršiaus San Franciskas. Žinoma, kad ne. Aš nesitikėjau visuotinės panikos. Jau kitą dieną užbaigiau sandorį, uždirbau $250 000. Tada tai buvo pati didžiausia mano uždirbta suma per visą mano veiklos istoriją. Viskas vyko per kelias dienas. Birža nereagavo į žemės drebėjimą pirmas kelias dienas. Vėliau visi pasakos, kad taip atsitiko dėl to, kad pirmieji pranešimai buvo nelabai grėsmingi, bet aš manau, kad tikroji priežastis yra kita. Žmonėms prireikia laiko, kad jie galėtų pakeisti savo supratimą apie akcijų rinką. Net dauguma profesionalių biržos prekiautojų sureagavo pavėluotai arba neadekvačiai. Niekaip negaliu viso to paaiškinti nei gyvenimiškai, nei moksliškai. Aš tik pasakoju, kad ir kodėl dariau ir kas iš to išėjo. Ką ir kodėl dariau ir kas iš to išėjo. Tai va, tai aš irgi stengiuosi pasakot, ką ir kodėl dariau ir kas iš to išėjo, o ne
pasakyti, kas bus po 10 metų, galėtų tikėtis, ne, vienu ar kitų dalykų, bet paimti ir dabar pasakyti, kad čia bus taip ar anaip, tiesiog yra tam tikri kriterijai, kuriais tu remiesi ir priimi sprendimus. Bet koks tas sprendimas gausis, tai čia vat ir niekas to nežino, tik tais priklauso nuo to, koks bus sekantis sprendimas parduoti savo akcijas, kai jos kyla ir kai jos krenta. Ir kai jos krenta prieš pirkimą, tai yra nusipirkus, tai yra lengviau laikyti negu nusipirkti ir laikyti pliusą. Niekaip negaliu viso to paaiškinti gyvenimiškai, taip. Mane daug mažiau domino, iš kur atsirado mano paslaptinga nuojauta, nei tai, kad ji man uždirbo $250,000. Tai reiškia, kad atėjus laiko aš galėsiu operuoti daug didesniais akcijų kiekiais. Ta vasarą nuvažiavau prie Saratogo šaltinių, ilsėjausi ir vis pasidomėdavau, kas vyksta rinkoje. Buvau netoks jau pavargęs, o rinka manęs taip pat nevargino. Visi mano pažįstami vienaip ar kitaip buvo susiję su rinka. Apie ją mes savaime suprantamai ir kalbėdavom. Aš irgi nėra, kad kopijuočiau čia knygos ar panašiai, intuityviai, man tiesiog visą laiką patikdavo bendrauti apie tai, kas yra daroma. Tai man dabar gyvenime taip yra susidėlioja, kad aš labai esu ne koks pašnekovas apie bet kokią temą, išskyrus apie akcijas, apie investavimą, spekuliavimą apskritai, kas susijęs su akcijom arba atskirom kompanijom, galiu diskutuoti, šnekėti mielų norų ir per naktį, ir iki paryčių ir panašiai. Ir visiškai neįdomu yra kalbėti apie sportą, apie krepšį, apie futbolą, atsiprašau visus sirgalių, kas klausosi. Gal nuvažiuočiau dėl bendro pasibuvimo su kažkom, bet važiuoju dėl to, kad įdomu yra, ne, visiškai yra neįdomu. Ir tas visas ratas dabar šį dieną yra susidaręs, kad, dauguma tai žino, ir tas ratas yra susidaręs, kad bendraujama yra apie akcijas. Ar tai yra blogai ar gerai, ir jis giliai pasakytų, kad čia turi turėti ten kitų dar hobių, ten kažką kitką veikti. Tai yra tiems, kas yra pavargę nuo savo darbo. Aš nesu pavargęs, man yra viskas gerai. Ir aš kiekvieną kartą kaifuoju, šnekėdamas ne apie ten kažkokį, o apie tai, kas patinka. Kalbos apie prekybą ir pati prekyba visiškai skirtingi dalykai. Esu sutikęs pašnekovų, kurie labai primindavo klerkus iš felietonų, besigiriančius, kad vakar kietai pasikalbėjo su savo šeimininku. Nuo tuo niekšingų ir menkų tipelių. Saratogo broliai Hardingai turėjo savo kontoros filialą. Čia atostogavo daug jų klientų. Bet pagrindinė jų idėja, manau, buvo reklama. Filialas kurorte tai išties patrauklu. Aš vis ten užeidavau ir leisdavau laiką tarp tokių pačių prekeivių, koks buvau pats. Valdytojų čia dirbo puikus vyrukas iš New Yorko kontoros. Jo užduotis buvo palaikyti ir puoselėti santykius su atostogaujančiais biržos prekiautojais, o pasitaikius galimybę ir tvarkyti reikalus. Tai buvo pati tinkamiausia terpė skleisti gandams apie galimus nugalėtojus žirgų lenktynėse, biržoje ar kur kitur. Hardingų kontoroje visi žinojo, kad aš nesiklausau niekieno patarimų. Todėl valdytojas niekada neprieidavo prie manęs, kad slapta pašnibždėtų mane jausi kokias naujienas atėjusias iš New Yorko kontoros. Jis tiesiog perduodavo man gautas telegramas ir tarstelėdavo. Štai ką jie man siunčia, ar ką nors panašaus. Aš žinoma, rinką stebėjau ir pamačiau, kad mano draugužis, kabutėse Ramio vandenyno geležinkelis, susirašė kilti į viršų. Kaina buvo aukšta, bet kainų judėjimas piršo mintį, kad kažkas jas supirkinėja. Stebėjau kainas kelias dienas ir kaskart vis labiau įsitikindavau, kad jau kažkas kaupia, kad jas kažkas kaupia. Tas kažkas ne tik turi daug pinigų ir greičiausiai žino gilesnės priežastis, bet ir gerai supranta rinką. Jis kaupia akcijas labai apdairiai. Ką tai reiškia kaupia? Tai yra čia dabar teoriškai, bet kai tu žiūri juostą,
level 2 ir kai tu pražiūri daug tūkstančių valandų, norėčiau sakyti šimtais, bet tai yra tūkstančiai valandų pražiūrėtų situacijų, kaip kas perka, kaip kas parduoda, tu tiesiog imi matyti, suvokti, suprasti, kaip atrodo tas supirkinėjimas, kai kaupia akcijas ir panašiai, tai skaitai ir tu supranti, ką reiškia kaupia, kaip, pavyzdžiui, Plug Power, jau pusę metų kaupia akcijas. Kaip tas atrodo kaupimas, tai čia ateisit pas mane mokymus ir mielų norų apie tai kalbėsiu 10-15 valandų. Kai tik visiškai tuo įsitikinau iš karto ir pats ėmiau jas supirkinėti. Maždaug po 160. Po 160, tai jeigu ten šortino po 160-15 tūkstančių akcijų, čia 1,5–2 milijonai. Už 2 milijonus ten labai. Jis tęsia savo darbą, aš irgi. Toliau pirkau kas kart po 500 akcijų. Kuo daugiau pirkau, tuo labiau augo kursas, tačiau be staigių ir smarkių šoktelimų. Taigi aš tikrai tikėjau, kad elgiuosi pamatuotai. Nemačiau jokių kliūčių, dėl kurių akcijų kilimas būtų galėjęs sustoti. Ir telegrafo juostelė nesiuntė man jokių grėsmingų ženklų. Netikėtai prie manęs prie valdytas ir pasakė, kad iš New Yorko atėjo telegramą. Jie savaime suprantama turėjo tiesioginį ryšį su New Yorku, kurioje klausima, ar nėra kur nors netoliese manęs. Kai jis pranešė, kad aš esu čia, atėjo atsakymas, sulaikykite jį kontoroje, su juo nori pasikalbėti ponas Hardingas. Atsakiau, kad žinoma palauksiu ir nusipirkau dar 500 Ramio vandenyno geležinkelio akcijų. Tas 500 akcijų po 160 yra $80,000. Tais laikais neblogai. Kai jis pranešė apie, kad aš esu čia, atėjo Neturėjau nė menkiausių supratimą, apie ką jis su manim nori pasikalbėti. Hardingas, vargu ar apie reikalus. Mano užstato pakako su kaupu toms akcijoms, kurias dabar supirkinėjau. Netrukus valdytojas pakvietė mane ir prie tarpmiestinio telefono. Sveikas, Edai, paklausiu aš. Tačiau jis iš karto mane užsipuolė. Kas po velnių tavo atsitiko, išsikrausi iš proto, o tu, atrėžiau aš, o tu. Ką ten išsidirbinėjai, nugriaudė iš ragelio. O kas vyksta? Vyksta tai, kad tu supirkinėjai tas akcijas. Bet juk mano įnašo pakanka. Esmė ne įnašas, tiesiog nebūk visiškas viepla. Nelabai suprantu apie ką tu. Kodėl tu supirkinėjai tas geležinkelio akcijas? Jų kaina auks, paaiškinau aš. Auks? Kad jas kur velnės. Tu ką nematai, kad kažkas iš tos kompanijos tiesiog grūda tau jas į gerklę. Tu jiems tiesiog lengvas grobis. Geriau jau sukišk tos pinigus į žirgų lenktynės, vis šioks toks pasilinksminimas. Neleis, kad jie tave mulkintų. Niekas manęs nemulkina, paprieštarau aš. Apie šį reikalą aš niekam nepasakojau. Bet jis ir toliau mane spaudė. Gal manai, kad kiekvieną kartą, kai įklimsi į šias akcijas, tave išgelbės koks nors stebuklas? Gelbėkis, kol dar gali. Tiesiog nusikaltimas, esant tokiai kainai, tikėtis tolesnio augimo, o tie niekšeliai metai jas į rinką tiesiog tonomis. Bet juk juostelė sako, kad jie jas supirkinėja, spyriausi aš. Lari, kai pradėjo eiti tavo pavedimai, man vos širdis nesustojo. Dėl Dievo meilės, nesielk kaip žioplys, atsikratyk tų akcijų. Tiesiog dabar, jos gali nuskesti kiekvieną minutę. Aš savo pareigą atlikau, lik sveikas. Ir jis padėjo ragelį. Edas Hardingas buvo labai protingas žmogus ir be galo gerai informuotas žmogus. Be to, ir tikrai tikras draugas, nesavanaudiškas ir atsidavęs. Svarbiausia buvo tai, kad užimdamas tokią padėtį, jis gaudavo labai daug informacijos. O aš pirkdamas geležinkelio akcijas rėmiausi tik savo ilgametį telegrafo juostelės studijavimo patirtimi. Kainų judėjimas pranašavo kursų augimą. Nežinau, kas man pasidarė, bet pradėjau galvoti, kad šį kartą turbūt negaliu pasikliauti savo sugebėjimu skaityti juostelę. O tai, kad juostelė man sako, jog akcijos kažkas supirkinėja, yra tiesiog labai gudrių manipuliatorių darbas. Jie ją privertė pasakoti netikrą istoriją. Galbūt man padarė įspūdį Edo Hardingo rūpestis, jo bandymas ištaisyti tai, kai jis laikė mano milžinišką klaidą. Aš visiškai nebejojau nei jo protų, nei jo padorumu.
Ne, kad ir kaip kas buvo, aš jo paklausiau. Taip, aš paklausiau jo patarimų. Pardau visas savo ramio vandenyno geležinkelio akcijas ir žinoma, jeigu buvo kvaila tikėtis jų kainos augimo, tai lygiai taip pat per kvaila būtų buvo nebandyti uždirbti iš to, kad kainos kris. Taigi pardaviau 4000 skolintų akcijų. Didžiai jų dalį atidaviau po $162, 1000 akcijų $160,000, 320, 640, 162, $348,000 šortino. Kitą dieną Ramio vandenyno geležinkelio kompanijos direktoriai paskelbė apie 10% dividendų išmokėjimą. Iš pradžių niekas biržoje negalėjo to patikėti. Tai buvo pernelyg panašu į beviltiškas žlugusių žaidėjų pastangas pakeisti situaciją. Kompanijos direktorius apgulė laikraštininkai. Bet kol Wall Streeto išminčiai neskubėdami svarstė, rinka užvirė. Akcijos buvo tiesiog graibstamos, jų kaina pasiekė visų laikų aukščiausią reikšmę. Kai kuriems per kelias valandas pavyko užsidirbti krūvas pinigų. Vėliau man teko girdėti apie vieną gana kvailą žaidėją, kuris per klaidą uždirbo $350,000. Už savaitės jis pardavė savo vietą biržoje ir susikūrė sau ramų gyvenimą kaime. Suprantama, kad tą pačią akimirką, kai tik išgirdau apie neprilygstamus 10% dividendus, aš suvokiau, kad gavau tai, ko nusipelniau, kadangi paklausiau ne savo patirties, o svetimo patarimo. Aš nepaisiau savo tvirto įstikinimo ir padariau taip, kaip sakė bičiulis. Tik tai todėl, kad jis buvo sąžiningas ir paprastai žinodavo, ką daro. Kai tik geležinkelio kompanijos akcijų kaina pradėjo vėl ir vėl siekti naujų rekordų, aš supratau, kad tikėtis uždirbti iš kurso kritimo dabar būtų tiesiog kvaila. Visi mano pinigai buvo įmokėti kaip užstatas į Hardingo kontoros sąskaitą. Mane slėgė tai, kad juostelę aš supratau teisingai, bet tada, kaip paskutinis kvailys, paklausiau Edo Hardingo. Tačiau apgailestauti nebuvo nei laiko, nei prasmės. Kas padaryta, tas padaryta. Todėl nusprendžiau atpirkti tas skolintas akcijas, kurias anksčiau buvau pardavęs. Kai išsiunčiau įsakymą nupirkti 4000 geležinkelio akcijų, kaina rinkoje buvo $165. Aš jau buvau praradęs 3 punktus. 3 punktai nuo $4000, tai yra $12,000. Tačiau brokeris sugebėjo baigti sandorį tik tada, kai kaina jau buvo pakilusi iki $172 ir $174. Dar papildomi $7,9, kart 4, tai 28, $36,000. Gavęs brokerio ataskaitą pamačiau, kad draugiškas ir geranoriškas Hardingas įsikišimas kainavo man $40,000. Nedidelis užmokestis už pasitikėjimą savimi stygių. Juostelė rodė, kad geležinkelio akcijų kaina augs ir toliau. Tai buvo neįprastas kainos šuolis, bet to ir direktorių tarybos sprendimas buvo precedento neturintis atvejis. Bet dabar aš jau dariau tai, ką pats maniau esant protinga. Nusprendžiau pasipelnyti iš tolesnio kainos augimo, nes būtent apie tai man kalbėjo juostelė. Todėl nusipirkau dar 4000 akcijų ir palaikiau jas iki kito ryto. O tada išėjau į žaidimą. Aš ne tik susigrąžinau prarastus 40,000, bet dar ir uždirbau 15. Jeigu Edas Hardingas nebūtų pabandęs išgelbėti mano pinigų, aš būčiau gavęs fantastišką pelną. Tiesiog jis padarė man neįkainojamą paslaugą. Jo pamoka užbaigė mano kaip biržos spekuliantų išsilavinimą. Tiesa, jis padarė man neįkainojamą paslaugą. Jo pamoka užbaigė mano kaip biržos spekulianto išsilavinimą. Čia turbūt būtų vaikiška pasakot, ką tai reiškia. Ir svarbiausia ne tai, kad nereikia klausyti, ką kalba kiti. Svarbiausia buvo tai, kad aš pradėjau tikėti savimi ir visiškai atsisakiau senųjų prekybos metodų. Šis įvykis Saratogoje buvo mano paskutinis azartinis lošimas, paskutinė pataikai arba ne operacija. Po šio epizodo aš ėmiau kreipti dėmesį ne į atskirų akcijų judėjimą, o į bendras rinkos sąlygas.
užlipau ant aukštesnio meistriškumo laiptelio. Buvo nelengva. Ir Dievas mato, man tam prireikė daug laiko. 7 skyrius. Skaitysiu toliau. Dabar skaitant, kad suprastumėt, kaip dėl jūsų čia stengiuosi, tai yra nesvarbu, ką čia jau parodys, tas laikrodis vis tiek antrai turbūt rodys, bet yra 22:45. Noriu į režimą įeiti, paskaityti visą knygą, nes pas mane šonė jinai padėta, tai perskaityt garsiai, kad būtų perskaityti, tai yra daug įdomių knygų, kurias norėčiau vėliau paskaitinėti, va, kaip tokią knygą. Čia ką toliau skaitau, nesvarbu, ne viskas su akcijom susiję, bet visą tai galite ir pats paskaitinėti. Jeigu yra įdomus mano skaitimai su komentarais, labai džiaugiuosi ir žinoma, tas, kas klauso, tas, kas žiūrit, būtinai privalote uždėti laiką. Apačioj bus nuoroda į online kursą, kuris prasidės sausio 20 dieną, jeigu žiūrėsit dabar įrašą, bet jeigu nežiūrėsit įrašą, puslapis yra unitedtraders.lt, mokymai daromi 3-4 kartus per metus, yra ciklais, kartojimas kursų yra neribojamas, galite kartoti metus laiko palaikymai, čiatai ir taip toliau, ir kai registruositės prie nuolaidos kodo įrašote šitos skaičiukus 1 ir 0, maloniai būsite nustebę. Gerą vakarą visiems iki.